Šiais metais atsirado du žiauriai svarbus precedentai dėl paskutinės instancijos. Jungtinių tautų žmogaus teisų komitetas pasisakė dėl paskutinės instancijos, kiek toli reikia skūstis nacionalinėse instancijose. Tai pirma byla yra Osmanov prieš Kirgiziją. Šitoj byloj žmogų sumušė policininkai, jis pasiskundė, jie nepradėjo tyrimo, tada jis pasiskundė aukščiau į teismą, teismas įpareigojo persvarstyti jo bylą, jis tada grįžo atgal į prokuratūros lygmenį, nusako, nu taip, manegi sumušė policininkai, ir policininkai antrą kartą, prokuratūra antrą kartą atsisakė svarstyti, nagrinėti šitą bylą. Ir tada, nu ką paprastai patartų advokatas, aš analogiškoj byloj esu pataręs, nu, skustis dar kartą į teismą, kai tu antrą kartą, nu taip, tu apskundėjai prokuratūrą teismui, teismas panaikino prokuratūros sprendimą, pasiuntė tave atgal į prokuratūrą, prokuratūra dar kartą tave pasiuntė vėliop ir aš visada patarinėjau žmonėm eit antrą kartą tada apskus teismui ir tik tai po to eit į Jungtinės tautas. Tai vat šitas žmogus Osmanov nutarė, kad čia ne jam, jis jam atsakė antrą kartą prokuratūrą, jis antrą kartą nebeskundė prokuratūros sprendimo į teismą, jis nuėjo tiesiai į Jungtinių tautų žmogaus teisų komitetą ir laimėjo. Jungtinių tautų žmogaus teisų komitetas pasakė, nu ne, nereikia, pirmin atgal nereikia bėgiot, antrą kartą nepavyko, viskas, į teismą galima nebeskust. Nuostabus, nuostabus developmentas, nuostabus. Ir bet kitas developmentas byloje iš prieš Rusiją, jis yra dar svarbesnis, jis yra daug fantastiškesnis. Žiūrėkit, jis nutarė, kad nereikia teikti kasacinio skundo, nereikia. Ir po apeliacinės instancijos, po antros instancijos, tai yra apeliacinis, jis neteikė kasacinio skundo, jis nuėjo tiesiai į Jungtinių tautų žmogaus teisų komitetą ir laimėjo. Jungtinių tautų žmogaus teisų komitetas paaiškino, kad kasacinis skundas yra nereikalingas. Aš visada, jūs matėt mano video, aš visada sakiau, kad kasacinis skundas yra reikalingas. Dabar, kai aš gavau šitą sprendimą iš, aš bandysiu tą patį daryti su Lietuva. Dabar žiūrėkit, paskaitykim, kodėl Jungtinių tautų žmogaus teisų komitetas pasakė, kad kasacijos galima neteikti. Jis sako, kad pirma, kasacija yra apribota tik tai teisės klausimais. Tai nėra pilnas apeliacinis teismas. Nuostabu. Antras dalykas, jis sako, kad kasacinis sprendimas yra diskrecinis ir jį priima vienas teisėjas. Lietuvoje jį priima trys teisėjai, bet jis taip pat yra diskrecinis. Tai todėl aš manau, kad yra šansų, kad Jungtinių tautų žmogaus teisų komitetas pripažintų, kad ir Lietuvos kasacija yra beprasmiška ir galima jos neteikti. Šiuo metu aš taip nepatariu daryt, bet aš bandysiu pramušti šitą klausimą vėliau kitose bylose. Ką mes dar matom? Mes matom, kad Jungtinių tautų žmogaus teisų komitetas sako, kad esant tokiai situacijai su kasaciniu teismu, tai yra esant situacijai, kai sprendimas yra diskrecinis, jį priima vienas teisėjas ir kasacija yra apribota tik tai teisės klausimais, mes negalim pateikti visų klausimų, dėl kurių nesutinkame su apeliaciniu teismu, tai tokiu atveju valstybė turi įrodyti, kad tai yra veiksminga priemonė. Tai yra valstybė turi pateikti pavyzdžius, kaip tokia byla buvo sėkmingai nagrinėjama kasacinėme teisme, analogiškose bylose. Rusija nesugebėjo šito padaryti, bet Lietuvai tai pavyktų dar blogiau. Kaip aš jau ir sakiau, greičiausia Lietuvos konstitucinis teismas taip pat būtų pripažintas beprasmiškų teismų, bet šiuo metu mes neturime tokio precedento, tikėkimės, kad jis atsiras. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisų teismą arba aukščiau į Jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsApp'ą.